Garbė Jėzui Kristui, brangūs broliai ir seserys, kurie esate susirinkę čia į Šiluvos švenčiausios mergelės Marijos gimimo baziliką, mėly Kauno arkivyskupijos YouTube transliacijos dalyviai, šiandien spalio 13 dieną susirinkome į mažuosius atlaidus Šiluvoje. Na ir kaip mūsų tradicija yra jau prasidėjusi, pradedame konferenciją, kuri šį kartą yra skiriama sinodui. Popiežius Pranciškus visą bažnyčią kviečia į nuotykį, į pasikalbėjimą apie bažnyčią, apie jos misiją šiuolaikinėme pasaulyje, padiskutuoti ir drauge apmastyti, kaip mums sekasi, kaip tikinčiųjų bendruomeniai kartu gyventi, keliauti šiandieninėme laike ir kaip mums sekasi skelbti Dievo žodį šiandieniniam pasauliui, šiandieniniai mūsų brolių ir seserų bendruomeniai, kuri galbūt yra atitolusi nuo bažnyčios, atšalusi nuo tikėjimo ir nėra girdėjusi Evangelijos gerosios naujienos. Taigi, praėjusį sekmadienį, spalio 9 dieną, iškilmingai Romoje buvo atidarytas bažnyčios sinodas pavadintas dėl sinodinės bažnyčios – bendrystė, dalyvavimas ir misija. O štai šį sekmadienį, spalio 17 dieną, visoje katalikų bažnyčioje, visame pasaulyje, vyskupijų katedrose ir kitose bažnyčiose bus atidarytas iškilmingai bažnyčios sinodas, sinodinis kelias, ir iki pat balandžio mėnesio pasaulio vyskupijose vyks diskusijos, pokalbiai, aptarimas, apmąstymas apie tai, kokia bažnyčios šiuolaikiniame pasaulyje galėtų būti veikmė, būdas, tikslas. Šiandien, kai aptariame apie įvairias pasaulio aktualijas, nejučia pastebime, kad pasaulis labai greitai keičiasi, kad pasaulyje šiandien yra labai daug iššūkių. Nekalbant apie pandemijos iššūkį, taip pat yra ir sekularizacijos, susvetimėjimo, atskirties, klimato kaitos ir daugelis kitų, kurie kelia nerimą, įtampą, bet taip pat yra ir priežastis mums pasikalbėti, o kągi galime mes kaip bendruomenė, kaip tikinčiųjų bendryje pasiūlyti pasauliui, pagaliau patys tarpusavyje pasikalbėti, ar tai, kaip šiandien gyvename, yra optimaliausias būdas. Galbūt galime kažką geriau ir atlikti, ir savo bendruomenėje nuveikti. Taigi, trys raktiniai žodžiai, kuriuos popiežius Pranciškus mums palieka apmąstymui, kalbant apie sinodo temą. Pirmasis – bendrystė. Yra viena iš svarbiausių sinodo dalių. Antrasis raktinis žodis – dalyvavimas. Juk mes visi, kurie pakrikštyti, priklausome bažnyčiai. Taigi, esame ar pasauliečiai, pašvestieji asmenys ar kunigai, visi esame kviečiami aktyviai dalyvauti bažnyčios gyvenime, vieni
į kitus įsiklausydami, kad išgirstume mums visiems kalbančią šventąją dvasę, kuri kreipia mūsų lūkesčius ir kuri turi ką pasakyti šiandienos bažnyčiai. Ar mes girdime ją, ar mūsų ausys ir širdys jautrios jos vedimui. Ta galime sužinoti tik tai drauge, dalyvaudami aptarime, įsiklausime ir bendrystėje, melsdamiesi drauge, plėtodami dialogą, išvelgdami naujas šventosios dvasios paspirtis, priimdami naujus sprendimus. Na ir trečias žodis - misija. Bažnyčia egzistuoja tam, kad evangelizuotų, kad efektyviai skelbtų gerąją naujieną. Mes šiandien padėjuojame, kad labai nelengva perduoti tą gerą naujieną jaunimui, kad mūsų pačių šeimose štai vaikai nesiklauso tų svarbių patarimų, kurie taip daug amžių buvo labai gerbiami ir aiškus, kaip santokos šeimos gyvenimas, kaip pareiga švęsti Eucharistiją sekmadienį, kaip pagalba vargšams. Taigi daug dalykų, kurie yra taip svarbus, o taip nelengva juos perduoti. Ir tai nėra tik tai mūsų krašto problema. Tai viso pasaulio bažnyčios ir tikinčiųjų iššūkis, kaip tą gerą ir geriausią viešpaties mums duotą naujieną paversti tikrovę ir tų žmonių širdyse, kurie neteina į bažnyčią, kurie nesilaiko moralinių nuostatų, kurie pagaliau ieško Dievo dvasingumo, bet kažkaip bažnyčios netranda. Ar tai mūsų yra skelbimo netobulumas ir gyvenimo, nesakytume, gal toks nepakankamas liūdimas, ar tai yra nepataikyta į tam tikrą formą, būdą, kuris reikalingas moderniam gyvenimui ir visuomenė ir jaunam žmogui. Ar tai pagaliau yra galbūt tiesiog nuotaikos praradimas tai daryti. Nebėra įkvėpimo skelbti. Visa tai yra mūsų apmąstymų ir diskusijų tikslai šiam sinodui keliami popiežiaus Pranciškaus inicijuoti ir šiandien visi esame kviečiami leistis į kelionę, į aptarimą, į naują, sakytume, tiesiog nuotykį. Taigi, šios sinodo tikslai, brangieji, yra keleriopi. Pirmiausia, atsiminti, kad Dievo dvasia vadovauja bažnyčiai ir kad jinai veda žmonijos istoriją. Juk ji inicijavo izraeliečių išėjimą iš Egipto, ji parodė pažadėtąją žemę, ji vėliau per pranašus tautą skatino atsiversti, ji pradėjo ankstyvojoje bažnyčioje savo veiklą per apaštalus ir jų skelbimą Evangelijos, būrti bendruomenę. Ji vedė per tuos 2000 metų bažnyčios gyvavimo istoriją ir ji atvedė iki šių dienų mūsų bažnyčią, kuri vėl reikalinga įsiklausyti į jos balsą. Ji kalba, ji įkvepia, ji patraukia. Ar mes ją girdim, ar mes ją vadovaujamės, ar šventosios dvasios įkvėpimai yra mūsų bažnyčioje gerbiami. Išgyventi dalyvavimu pagrįsta įtraukų bažnytinį procesą. Kitais žodžiais tariant, rasti būdą susėsti ir pasikalbėti.
mes visi galime aktyviai sudalyvauti bažnyčios ir ugdymo, ir skelbimo, ir jos misijos procese. Kad tai įvyktų, turime susirinkti ir atpažinti Dievo dvasios dovanas ir charizmas, kurios mūsų bendruomenėms yra dovanojamos. Išbandyti naujus būdus dalyvauti, dalintis atsakomybę, galbūt labiau pritaikyti skelbimą šiandienos pasauliui. Tirti, kaip bažnyčios struktūros ir įvairios institucijos padeda šitam kilniam tikslui. Gal jos turi kažkiek keistis, prisitaikyti, gal jos turi naujai pažvelgti į savo vykdomus darbus, veiklas ir ten jėgas eikvoti, kur yra efektyvumas, o ne tik tai palaikyti senas struktūras, kurios jau galbūt yra įsikvėpę ir nebeduoda tokių vaisių, kokie norėtųsi. Pripažinti krikščionių bendruomenę kaip tą, kuri gali daug dalykų pasiūlyti pasauliui, kenčiančiam nuo nevilties, nuo suspaudimo, nuo įvairiausių, kaip čia pasakyt, įtampų, nes Dievo nemato, nežino, nepatiria, pagaliau nežino, kur rasti atsakymą į gyvenimo prasmę. Krikščionių bendruomenė tai gali padovanoti, tačiau ji turi rasti dialogo su pasauliu būdą. Taip pat sinodo tikslas mus pasižiūrėti kaip krikščionis plačiau į kitas konfesijas, net į kitų religijų tikinčiuosius, juk tikėti Dievą yra dovana ir jeigu mes visi drauge sutarėme, tai gerbėme vieną dangaus tėvą, kuris mus pakvietė ne kaip atskiras bažnyčias, bet kaip vieną visuotinę apaštinę bažnyčią ir jos narius. Na ir puoselėti praėjusių sinodų vaisius, būtent pritaikyti sinodo apie šeimą, apie jaunimą, kurie net taip seniai vyko bažnyčioje, jų įžvalgas mūsų konkrečioje tikrovėje. Taigi, brangieji, kasgi čia bus šiais ateinančiais mėnesiais mūsų Lietuvos ir pasaulio bažnyčioje? Turėsime rasti būdą pasikalbėti. Jūsų klebonai parapijose kvies atskiromis dienomis paimti keletą valandų ir pasikalbėti apie bažnyčios veikimą. Bus duoti klausimai, bus duotos gairės ir toks pasikalbėjimas bus sujungtas į visą arkivyskupijos įžvalgų sumą, vėliau visos Lietuvos bus parengtas dokumentas, kokios įžvalgos apie bažnyčią mūsų krašte kilo, siunčiamas į Romą, Vatikaną, ten bus sumuojama ir 2023 metų lapkričio mėnesį įvyks visos bažnyčios sinodas, iš jo gali būti įvairių naujų kylančių bažnyčiai ir jos gyvenimui gairių. Taigi sinodinė kelionė prasidedame istorinėme kontekste, kuris pažymėtas epochinėmis permainomis visuomeniai, bažnyčioj, todėl turime ištyrinėti laiko ženklus ir juos aiškinti Evangelijos šviesoje. Vėl iš naujo atrasti keliavimo drauge džiaugsmą ir kryptį. Turime
iškilę misiją. Tai reiškia klausytis Dievo ir jo dvasios šiandien mums šnekančios ir galbūt naujus kelius mums pasiruošusios nurodyti. Emauso mokiniai, kurie keliavo kartu su nepažįstamuoju ir vėliau atpažino, kad tai yra Jėzus, yra įvaizdis šios kelionės. Štai du nusiminę mokiniai eina pačią gražiausią pasaulio istorijos dieną – prisikėlimo dieną. Jie nuliūdė, jie kalbasi apie visus tuos dalykus savo tarpe ir nors turi visas žinias, visas galimybės pažinti, džiaugtis savo gyvenime, jau keliauti viešpaties Evangelijos keliu, vis dėlto jie liūdni ir net desperacijoj palieka Jeruzalę, grįžta prie savo įprasto gyvenimo, kitai žodžiai tariant, tiesiog atkrenta nuo tikėjimo. Ir štai prisiartina nepažįstamasis. Paklausė apie kainą, apie ką kalba teidami keliu. Ir viešpats jiems pradeda kalbėti, primindamas dalykus, kurie jiems nušvinta visiškai naujoje šviesoje. Rezultatas tos kelionės užsidegusi širdis. Naujas entuziazmas ir naujas įkvėpimas ir gale, kuri tiesiog atėjo, kadangi jie prisileido tą nepažįstamą įkalbėti ir pasirodo, kad tai pats viešpats juos lydėjo. Panašiai popiežius meldžia ir kviečia bažnyčią šį Emauso kelionės ir mokinių nuotykį išgyventi dar kartą jau mums visiems kaip bažnyčiai. Štaigi, bažnyčia yra keliavimas drauge ir visa, ką mums duoda ši draugystė, yra ne tik tai tarpusavio, bet ir Dievo dvasios klausimasis. Negesinkite dvasios, neniekinkite pranašavimu. Visa ištirkite ir kas gera palaikykite. Taigi, pirmas laiškas tesalonikiečiams primena apaštalo Pauliaus žodžius bendruomeniai, kuri galbūt prieštaravo vieni su kitais nesutardami, galbūt didžiuodamiesi vieni prieš kitus, kad štai esą aš geriausiai žinau, o vis dėlto jis priminė, kad bendrystėje šventosios dvasios veikime esame tik tai tiesoje. Taigi, evangelizacijos darbas išganimo žinia nėra įmanoma be atvirumo Jėzui ir jo dvasiai. Kaip tą atvirumą pasiekti? Mes matome, kad Jėzus bendravo su miniomis žmonių. Jisai klausosi kananietės priekaištų, kad štai ir pagonis arba kitaip tikintis trokšta Dievo, todėl ir mes norime dalyvauti viešpaties misijoj. Jėzus pagiria jos tikėjimą. Viešpats Jėzus kalbasi su samariete prie šulinio, nors ji buvo, sakytume, reputacijos žmogus, kur galbūt visi atmetė, o ji, pasirodo, buvo viena iš labiausiai aistringų skelbėjų tame krašte apie Jėzų, kai jis su ja pasikalbėjo. Taigi Jėzaus pavyzdys klausyti žmonių, kurie net nepriklauso bendruomenė izraeliečių. Mums pavyzdys, kad ir mes turime klausytis
galbūt tų, kurie nepriklauso bažnyčiai, bet turi ką pasakyti mūsų bendruomeniai, nes dvasia veikia ir jų gyvenimo. Juk dangaus tėvas yra vienas, taigi jis ir tiem žmonėms šneka. Galbūt jie gyvena klaidoje, bet jų įžvalgos gali padėti bažnyčiai, o vėliau ir jiems patiems. Taigi mums, brangieji, šitas leidimasis į dialogą vieni su kitais ir net tais, kurie bažnyčioje nėra nariai ar nuo jos nutolę, yra toks nuolankumo pratimas, atvirumas, klausimasis. Visa tai bažnyčioj kviečia popiežius pabandyti, kad sujautrėtume Dievo dvasios atpažinimui šiandienos pasaulyje. Tarp Jėzaus sekėjo apaštalai, kurie taip pat drauge tarpininkauja Jėzaus misijoje, jie perdoda jo žodžius, bet apaštalai nėra tik tai privilegijuota kasta, kuri skelb gali tikėjimą ir evangeliją. Visi esame pakviesti. Apaštalai turi tą tarnystę, tačiau jie negali būti vieni. Kaip pavyzdžiui žmonės sakytų, tai kunigai tegu ir skelbia tą tikėjimą, ką jie čia dabar. Jų toks pašaukimas, o mes pasiklausysime. Bet iš tikrųjų esame kviečiami visi būti skelbėjais. Todėl ta apaštališka misija dvasios dovanota mums visiems. Nieks negali pavaduoti mūsų, nes esame unikalioje aplinkoj, mūsų šeimose, darbo vietose, mūsų bendruomenėse, kur galbūt tik aš galiu, kaip tikinti žmogus, paskelbti ten Dievo žodį. Stilius, kurio prašo viešpats ir mūsų, kaip tikėjimo bendruomenės laikytis, tai būtent atvirumas, klausimasis, dialogas ir bandymas atpažinti Dievo dvasios ir jo veikimo. Tai ne juokas, bet bažnyčia tai yra išbandžiusi ir istorijoje įdomių dalykų yra atsitikę. Štai Petras, apaštalas, išrinktas viešpaties, įsitikinęs, kad negalima valgyti maisto, kuris žydams yra suprantamas kaip suteptas. Ir štai jo įsitikinimas yra toks stiprus, kad jis skelbė jį ir kitiems, nors tuo pačiu Dievo dvasia veda visiškai kitu keliu bažnyčią ir tą moralinį nuostatą Petras turėjo pakeisti, nes atvykę pasiuntiniai ir Kornelijus dvasios pagavoje pradeda kalbėti, kad tas valgis, kurį Petras laiko suterštu, vis dėlto yra Dievo akyse tinkamas valgyti, naudoti. Petras patiria regėjimą, kuriame jis pakeičia savo mąstymą apie šį supratimą, kuris atrodo nepajudinamas. Kažkas panašaus galbūt yra ir šiandien kviečiama bažnyčioje mūsų popiežiaus Pranciškaus atsiverti, kaip šiandien atliepti iššūkiams, kurie šiandien mus ištikę yra, kad efektyviau perduoti tikėjimą. Kokios priemonės, brangieji, šiam sinodiniam keliui? Pirmiausia, visi esame lygus, bendrakeleiviai, suprasti, kad greta vieni kitų esame keliaujanti bažnyčia ir čia nėra kastų, elito ar privilegijuotojų. Visi turime būti lygiaverčiai bendruomeniai esantys pašnekovai, kuriems viešpats kalba, todėl turime vienų
kitų klausytis, turėti atvirą širdį, atsisakyti iš ankstinių nuostatų, nors galbūt jie ir skamba netikėtai, keistai, vis dėlto turime vieni kitiems padovanoti dėmesį. Tada kalbėtis drąsiai, vadovautis laisvės, tiesos ir meilės principu. Juk jeigu aš tik tai gyvenu sau ir nenoriu dalintis įžvalgomis, kurie galbūt labai svarbus būtų bažnyčiai, aš nuskriaudžiu šią bendruomenę, nes man Viešpats galbūt ypatingų būdų kalba. Aš turiu tai pasidalinti. Švęsti drauge, klausytis Dievo žodžio, Eucharistiją švęsti, visa tai mums primena apie drauge keliavimą. Esame bendroj atsakomybėj už bažnyčios misiją, kadangi visi esam jos nariai. Mūsų bažnyčia yra susirinkimas, kaip išvertus iš graikų kalbos tai reiškia. O tai reiškia gilia prasme ir sinodališkumą. Esame bažnyčia, kuri turime kalbėtis tarpusavį drauge ir kalbėti su pasauliu. Juk turime nepaprastai galingą patirtį, išmintį, kuri sukaupta per tūkstančius metų. Kaip ta išmintimi pasidalinti su pasauliu vėl yra mums iššūkis, bet taip pat ir naujos galimybės. Dalyvavimas, bendra atsakomybė, klausimasis, įžvalgos, sprendimai, visa tai ugdo bažnyčios brandą, įgyvendina jos sinodališkumą ir keliaudami drauge galime tikrai atpažinti šiandien kalbantį Dievą mūsų širdims ir galbūt nustebinantį mus naujais įkvėpimais, padrasinimais, naujomis kryptimis. Toks yra šito sinodo tikslas. Pokalbis vyskupijoje bus tikrai pakankamai trumpas. Balandžio mėnesį Lietuva jau turi siųsti dokumentą į Vatikaną, kuris ten bus sintezuojamas su viso pasaulio bažnyčių vyskupijų dokumentais į gairės, kurios guls jau į popiežiaus Pranciškaus dokumentą 23 metais. Bet mūsų įžvalgos labai svarbios. Todėl sekite parapijų naujienas, klebonai kvies į keletą susitikimų pokalbiams, vėliau atsiųsi kurijas įžvalgas ir tokiu būdu mes turėsime Viešpaties prakalbinimo rezultatus. Bus įdomu išgirsti ir mums visiems patiems, kokios įžvalgos kilo, kokios mintys buvo išdistiliuotos, pasiūlytos, svajonės pristatytos. Taigi, brangieji, ačiū visiems, kurie prisidėsite. Visus kviečiu maldai už šią sinodo iniciatyvą. O čia Šiluvoje, drauge, netrukus melsdami rožinio maldoj, sudėkime mūsų prašymus į bažnyčios motinos, mergelės Marijos rankas, kuri veda ir mūsų tėvynę savo užtarimu ir mums padės šiame sinodo darbe, kurios užtarimo dabar ir prašykime. Amen.